Vis daugiau sostinės gyventojų galės įvertinti vienos sparčiausių ir seniausių Vilniuje Skynet šviesolaidinio tinklo privalumus. Per gegužės mėnesį priejo prinkti 4 Fabijoniškių mikrorajono namai. Net 253 būtų gyventojai nuo šiol galės naudotis Skynet šviesolaidinių tinklų teikiamomis paslaugomis – internetu, televizija, telefonija ir kita. Mes džiaugiamės, kad vis daugiau vilniečių gali naudotis mūsų Skynet šviesolaidinių tinklų. Gegužės mėnesį išplėtėme savo tinklą Fabijoniškių mikrorajone, o naujuosius savo klientus pasitikome su gera naujiena. Nuo birželio mėnesio Skynet sporto Lietuvoje siekia net iki 550 megabitų per sekundę, o užsienyje iki 300 megabitų per sekundę. Ir visa tai už labai konkurencingą kainą. Naują spartesnį Skynet pasirinko ne tik gyventojai, bet ir Baltarusijos ambasada bei Ateities gatvėje įsikūręs verslo centras. Mūsų paslaugas vis dažniau pasirinka juridiniai asmenys. Tai yra įvairios įstaigos, organizacijos. Viena iš jų yra Vilniuje įsikūrusi Baltarusijos ambasada, bei vienas iš Vilniaus verslo centrų Ateities gatvėje. Kadangi joms darbui reikalingas ypač greitas internetas, tad Skynet yra pats geriausias variantas. Kartu su itin patikimu šviesolaidiniu internetu Skynet klientai galės mėgautis ir papildomomis paslaugomis. Interaktyviai IP televizija 5TV, IP telefonija, būsto saugos sprendimais, kurie valdomi moderniais ir patogiais mobiliaisiais įrenginiais, išmaniaisiais telefonais, planšetiniais kompiuteriais. Na, Skynet tinklo naujienas sekite www.skynet.lt.